Sveiki, su dėmesio aktualių laida Alfa Taškas, tiesiai iš oro uosto mūsų studijoje Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto narys. Sveiki, Žygimantai, iš oro uosto jūs iš Kijevo iš esmės tiesiai, ar ne? Taip, prasme, tik apsiskuspėjau. Vasario 16, prieš vasario 16 išvyko, ten buvote, nes vasario 16 buvo pranešimų, beje, patikimi šaltiniai, jeigu tie šaltiniai yra amerikiečių žvalgyba, ar ne, kad galėjo įvykti invaziją vasario. Net laikas buvo kažkur skelbiamas. To neįvyko, jūs grįžote šiandien, bet invazija, suprantu, bet kada gali įvykti, ar ne? Ar jinai, ar įtampa atslūgo, nes rusų lygtai manevrai baigėsi Kijeve, ten dar kažkas perdislokuoja kažką, bent jau jie transliuoja, kad jie švelnina situaciją, tuo tarpu amerikiečiai, NATO, Stoltenbergas sako, neapsigaukim. Ten būnant Kijeve, ką matėte ir kokios ten nuotaikos? Na, kažko primena tie įvykiai man sausio 13. Lygiai taip pat nežinojom, įvyks šiandien, rytoj, poryt. Lygiai taip pat labai nuoširdžiai priimdavom tas užsienio delegacijas. Įsivaizduokit, mes ateiname prie Rados, kur, na, ten tokia tradicija įdomi, kad visi Rados nariai išeina į kiemą pradėti sesiją. Ten jie pradėjo sesiją. Tai mus ne tik, kad priėmė į savo tarpą, bet, na, tas padėkos reklaminis kažkoks reiškia stendas, na, jisai faktiškai uždengė visus Rados narius, ačiū Lietuva. Tikrai nebuvo su mis derinta. Ta prasme, dėkingumas, kuris buvo išreikštas pas juos net tam, kad žmonės kalbėtų iš tribūnų, kaip ir visose normaliose šalyse, tu turi balsuot. Mus įsileido Saudargą Paulių į tribūną ir Emanuelis žodį tarė, bet tai buvo nedirbtinės ir ašaros ir džiaugsmas ir kad mes jų nepaliekam, nes na, reikia suprast, kad tik tai mes kol kas, Lenkai, lygiai po mūsų atvažiavo Terleckio irgi vice speakerio delegacija, iš kart po mūsų Britų gynybos komiteto pirmininko, tai va tik šitos trys tautos yra ten fiziškai ir ne tik politikais ir savo kariais, bet nemažai karių, politikų, diplomatų paliko. Lietuvos kariai yra Ukrainoje? Taip, mūsų patarėjai vykdo nuostabias misijas ir ties pasakius didžiuojasi tuo ir demonstruoja tą savo buvimą. Lenkų kariai, britų kariai, visi yra Ukrainoje? Taip, ne visi tai skelbia, ne visi skaičiai, ne visi žinomi, bet mes tikrai nesitraukiam, mes esame ten, mes Jeigu teikime karinę pagalbą. Rusija įsiverštų, tie kariai eitų į fronto linijas, britai, lenkai, lietuviai? Na, nežinau, čia jau karinės vadovybės sprendimai, bet mes ten atvažiavom, žinodami, kad gali būti bet kas. Ir ta prasme, čia gal sena lietuvių taktika, lygiai taip pat kūnais dengiam Sakartvelo, lygiai taip pat vyko net tas pats Petras Vaitekūnas buvo įlindęs į Krymą, kai jisai buvo okupuotas ir iš ten žadinom pasaulį. Pokalbio susirados pirmininko metu, susijungiam tiesiogiai su Senato užsienio reikalų pirmininku Bob Menendez, kuris gali paskambinti Bidenui ir Blinkenui per minutę. Jis išreiškė visą paramą, kalbėjome su senatorio Durbino, kuris šiaip atrodo atvyksta į regioną, raginom vykti, raginom būti ir su tais, kuriais kalbėjom, juos įtikinom, nes tie skuboti sprendimai trauktis, neatsižvelgiant, kaip tai, į tai gali žmonės reaguoti, na, yra geras ženklas, sakyčiau, Rusijai. Ir būtent tai, ką dabar pasakėte, taip, jūs ten buvote Lenkai, Britai, bet iš esmės visos pagrindinės vakarų šalis paskelbė apie savo piliečių evakuaciją iš Ukrainos, ar ne? Evakuaciją, aš turiu menį, grįžkite. Nedelskite, grįžkite, išvažiuokite. Ir ką tai reiškia? Tai kaip atrodo Kijevas, ta prasme, matosi skirtumai, kad evakuacija iš tikrųjų kažkokia vyksta oro uoste, sujudimas gatvės galbūt tuštesnės ar pilnesnės, nes tam tikros žinios ateina, kad ukrainiečiai beveik nereaguoja į tos pavojus ir toliau gyvena savo įprastą gyvenimą. Kaip jūs pamatėte? Na, gal čia mano asmeninis įspūdis, nes aš ten buvau prieš 2 savaites, gatvės tuštesnės. Ir ypač tą naktį, kai mes nusileidom apie 1, na, buvo skelbima gal apie 3, turi būti ataka, tuo metu buvo, na, paprastai vis tiek Kijevas, kaip koks New Yorkas, jis dūzgė. Ten to dūzgimo buvo žymiai mažiau.
Dabar tiesą pasakius, jo atsirado daugiau, reiškia žmonės lanksčiau, aš manau, lanksčiai reaguoja. Taip, tie faktai, kad verslas juda lauk, tie patys turtingiausi žmonės, bet kartu tai yra ir patriotizmo akimirka. Zelenskis, na, kreipiasi, ar Ukraina jums yra vieta, kur darot pinigus, ar tai yra jūsų tėvinė. Grįžkit, nedelsiant, dalis grįžo. Dalis parlamentarų, kurie kažkodėl, na, pas mus irgi buvo keli atvejai aplink sausio 13, grįžo. Tai kartu tai yra tokios, vat neveltui ta diena vienybės paskelbta, vienybės tokių net impulsyvių ženklų matyti, žmonės ant parduotuvių klijuoja, mes esam vieningi, mes esam tauta, simbolika, vėliavos beveik ant kiekvieno pastato. Tai vėlgi aš manau, Putinas daro tokią pat klaidą, kaip paprastai daro ir su mumis darė Gorbačiovas, jisai mano nustekentautais, mano ją parklubdyti, bet tas patriotizmas yra masiškas. Ir bet koks įsiveržimas kainuos labai daug tiems, kurie veržiasi. Mes girdėjom net ir pokalbį, kuriuose ten ukrainiečiai bando prieiti prie tų rusų generalitetų. Na, kiek aš suprantu, nelabai nori rusai pulti, nes žino, kad gausi kaulus labai smarkiai. Tai yra 250 tūkstančių kariuomenė apginkluota gan rimtom ir vakarietiškom technologijom. Ryštas yra iki 400 tūkstančių, 65 procentai vyrų, 50 Bet. Moterų, 5, tai ir aišku, mūsų visapusiška pagalba. Na, manau, tai būtų neapžiojimas, kas jis nekalbant apie visas įmanomas ir neįmanomas sankcijas, Nord Stream'us, Putino piniginės, iš esmės, Putinui turėtų būti įvestos sankcijos iki Irano ar Lukašenkos lygio, po kurių paprastai nėra atsigaunama. Tai, bet ar Putinas nedarys to žingsnio, negali sakyti, žmogus yra kitam pasaulyje, jis yra iš esmės karinis nusikaltelis, jau tą matėme nuo Sakartvelo laikų, visko gali būti. Jeigu jis nusikaltelis pas jį nevažiuotų viso pasaulio lyderį, ar ne, ta prasme, viens po kito jie ten laukia, sėdi už ilgesnio stalo, negu mes su jumis sėdime, tai jie matyt nemano, kad jis yra karinis nusikaltelis, nu, nebent to nepasako garsiai, ne, nors Bidenas pasakė, kad jis žudikas, tada, na, vis tiek kalbasi. Trumpai prieš pertraukėlę, reiškia, kad būtų aiškiau, ar raketų, lėktuvų antpoliai realiai svarstomi, ta prasme, jūs kalbėjote apie kariuomenę, ne, bet kas iš to, jeigu atskrenda raketos ir bombarduoja karinius dalinius, kur daliniai, kur kareiviai, arba miestus, kur galbūt irgi galimas pasipriešimas. Toks scenarijus rimtai svarstomas, visi scenarijai svarstomi, visi atsako scenarijai svarstomi. Ta prasme, tada raketos skrenda į Rusiją? Jis skrenda į ten, iš kur buvo iššauta. Ukrainiečiai pasiruošė ginti savo tėvynę visapus, iki mirties, iki pasiaukojimo. Ir tas žavi, tas užkrečia. O tiems, kurie toliau važiuoja spaust rankas, tai man beliko pasakyti, ar jūs matėt Netflix'ą, taip sakant, va, tą filmą apie Müncheną. Tengi buvo tas pats. Taip pat Britų premjeras bandė įsiteikti Hitleriui. Na, metams įsiteikė, nu ir kas. Nors žvalgyba pranešinėjo apie visus įmanomus planus, tai Britai šiandien elgėsi kitaip. Britų gynybos komiteto pirmininkas kartu su mumis, jisai visur viešai teigė. Aš manau, geriausias sprendimas būtų tiesiog NATO batalionas Ukrainoje. Tai atrodo gan radikaliai, tai labai patiktų lietuviams, kanadiečiams, bet mes dabar bandome įtikinti ir amerikiečius ir visus kitus. Na gerai, negalim priimti NATO, tai ginkime visų kūnų. Kodėl, na gerai, Stingeriai yra fine, modžahedai jais irgi naudojasi, bet žino, tai yra visų rimtesnių technologijų. Teikim juos nuo ryto iki vakaro, ginkim Ukrainą, nes ten ginama mūsų laisvė. Pratęsime pokalbį su Žygimantu Pavilioniu, iš karto po trumpos pertraukėlės likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių laidą, aktualiai kalbame su ką tik iš Kyjevo prieš valandą grįžusiu Žygimantu Pavilioniu, Seimo užsienio reikalų komiteto nariu. Žygimantai, kalbant apie iš tikrųjų na, tą situaciją pirmoj dalyje, ne, apie tai nemažai kalbėjome, bet Gitanas Nausėda, Albinas Januška, signataras, sako, Gitanas Nausėda turėjo būti vasario 16 Kyjeve.
Visai galima vertinti, ar ne? Valdas Adamkus važiavo į Sakartvelą, kai vyko įvykiai. Teisingai aš atsimenu, ar nevažiavo? Berods važiavo. Na, mes stengdavomės būti visose konfliktuose. Priminkite, sustabdyti. Važiavo Valdas Adamkus į Tbilisi. Taip. Kai vyko okupacija, reiškia, dalies Gruzijos kol žemė. Kol tęsėsi, nebuvo dar tai tos paliaubų padaryta. Taip, dar buvo klausimas, ar jums Tbilisi. Ir berods su Lenkų prezidentu. Lenkas, estas, ukrainietis, taip. Labai kitokia situacija, ar panaši, kitaip tariant, jūsų manimų, turėjo būti Nausėda vakar, užvakar, reiškia, nu, žinot, čia niekad, Kijeve, ar ne? Mes dabar grįžinėjom su Laurynu, su Paulium, su Raimondu lėktuvu ir kai mes nusileidę gavome žinias, kad apšaudytas darželis stambaus pabūklo kalibru, tai man priminė šiek tiek Sakartvelą. Ten čia ties Luganskų Donetsko. Ką darė Putinas prieš karą, bandydamas suvaidint, kad jį užpuolė Sakašvilis. Jisai 7 dienas šaudė į civilius, žmonės žuvo miegodami ir tada šalies vadovybė provokuojama reaguoti. O ukrainiečiai yra tikrai jautrus žmonės ir vaikams emocingi. Nu, jeigu pradės žūt vaikai ir sprogdinami, šaudami, o taip gali būti. Mes sutikom Latvijų garbės konsulą dar praeito vizito metu, tokios baisios būklės. Kas, sako, mano vaikus, du sūnus, paėmė, nukankino ir nužudė. Ta prasme, kiekvienas žmogus yra žmogus, tai man juos gali provokuoti. Ir dabar, atsakant į klausimą, ar turėjo ar neturėjo būti prezidentas, aš manau, lietuviai turi būti nuolat tenai. Prezidentas, tą, ką padarė Ingrida, tą padarė Dainius Kreivys, iššoko į mūsų lėktuvą, vos ne paskutinę minutę, iš patriotiškumo, aišku, jį priėmė su visa pagarba, visa vyriausybė ir energetikos ministras, kurio mums šiaip reikia bendradarbiavimą ir dėl Astravo ir dėl kitko, jie nieko to neužmirš, bet jūs supraskit, ukrainiečiai to niekad nepamirš, kai mes būsim panašioje bėdo, jie yra milžiniška šalis su milžiniškais resursais, tai dabar yra kūrėmi tie saitai draugystės. Ir vat kas būtų, jeigu vat šiandien įvyktų karinė operacija ir mūsų ten nebūtų? Taigi dalis ir mūsų atsakomybės. Tai gerai, kad vat neįvyko 16 dieną. Mes galų gale grįžom, nes mes bijom, kad ir reisai užsidarys, nes pirma salvė ir visa civilinė aviacija atsigula, mums reikėtų tenai autobusais dar kažkaip bandyti keliauti. Arba būtumėt, kaip sakoma, kūnais gintumėt, ar ne? Tai kaip ir reikėtų, ta prasme, bet aš manau, mes ten turim būti, nes aš visiems sakau aplinkui, na, įsivaizduokit, jeigu Ukraina, Putinas paima. Ir jeigu vakarai tam nusileidžia, vat ima dar vieną Müncheną eilinį 21 amžiaus suokalbių padaro. Na, taigi, na, tikrai kitas taikinys būsi mes. Ar mes norime, kad mes tai spręstume Vilniaus gatvėse? Nu, taigi, kaina bus žymiai didesnė, negu mums dabar padėtų ukrainiečiam apsaugoti savo laisvę, įtvirtinti ją NATO ir Europos Sąjungą, nepasiduoti šitam kelio klupšiavimui. Kodėl, tai NATO aiškiai nepasakė, kad gins Ukrainą, ar ne? Aš turiu omeny, suprantu, kad Ukraina nėra NATO narė, bet tarkim toks pareiškimas. Nes Bidenas pasakė, nebus ten amerikiečių ir jie tikrai nešaudys į rusus, tą irgi galima suprasti, bet jeigu būtų priešingas pasakymas, NATO gins, ar eitų rusai tada? Manau, kad ne. Ar tai neįmanoma pasakyti tai, ką aš dabar pasakiau? Aišku, įmanoma. Ir mūsų atveju tai visų pirma buvo pasakyti Europos Sąjungos kontekste. Dėl 2003 metais Kopenhagos viršūnių susitikime pasakyta, Baltijos šalis turi galimybę tapti es narėmis po ten laisvos ir asociacijos sutarčių. Jau signalas. Tais pačiais metais rusų kariuomenė beje buvo išvesta. Rusai tai priėmė kaip signalą, viskas, vakarai su jomis ir mes turim pradėti gerbti tą šalis ar bent dėrėtis. Mes privalome padaryti viską, primenu, artėja Vilniaus NATO summitas, turbūt po metų, ir jeigu mes apturėsim gėdą išleisdami biudžeto pinigus ir neapgindami politiškai ir diplomatiškai ukrainiečių, o liko tik metai, tai kaip tą padaryti? Važiuok į Kijevą, kurk dramą, kurk solidarumą, beje, priejus prie tos aukų sienos, na, aš tokį eterį tarptautinio, aš nežinau, kada esu gavęs, CNN, Sky News, Kanados pagrindiniai transliuotojai, stovėk prie tos aukų sienos ir kalbėk kaip prezidentas, premjeras, ministras, kalbėk į visą pasaulį,
Kodėl jūs bėgate iš Ukrainos, kodėl jūs nesukėtėt NATO narysės, žadink pasaulinės, tau liko metai jiems padėti. Tada Žygimantai Putinas sako, trečias pasaulinis karas, jeigu jūs jo norite, galim pradėti, pamėginti, jis tą sako viešai. Tada aš atsakysiu, pažiūrėkit Netflixą ir filmą apie Müncheną. Protingi žmonės sakė, tada jau nenusileisk ir Hitleriui. Tada nebuvo branduolinių ginklų, ar ne? Na, bet buvo didžiulė armada, netiduokit sudėtų. Kalkitam Hitleriui ragus taip, kad jisai neatsikeltų, nes jis kitaip nukariaus visą Europą. Netikėjo tuo metu minkštakūniai, atėjo Čerčilis, atėjo jo momentas, kai jis pasakė no. Ir dabartiniai Britai yra Čerčilio dvasių užauginti šitą vyriausybę. Tai jie taip kol kas sako, bet mums reikia, kad taip sakytų ir Baideno žmonės, su jais ir dirbame. Kodėl taip nesako? Todėl, kad praėjo 3-4 kartos gyvenančios taikoje, todėl, kad vokiečiai užauginti susitaikymo ir tokioj apizmento dvasioj. Bet aš pats kalbėjau porą kartų su socialdemokratais iš to paties Kijevo ir sakiau, na, ar jūs nepasimokėte iš istorijos? Tai įtikino socialdemokratus ne tik antrą kartą pas mus atvažiuoti, bet ir į Kijevą važiuoti. Ar ne dėl to, Žygimantai, kad tiesiog Britai ekonomiškai daug laisvesni nuo Rusijos negu vokiečiai? Aš atsakyčiau taip, ką man pasakė vokiečių žaliųjų lyderis, apie tai gal straipsnis jau išėjo, aš į citatas noriu, kad lietuviai išgirstų. Jis pasakė, mes klydom 20 metus, mes manėm, kad ir ekonomiką pakeisim pasaulį, kad ekonominė priklausomybė pakeis Rusiją ir Kiniją. Suklydom, ne ekonominis, geopolitinis pasaulis, toks, kokį matėm 20 amžiaus pradžioj, visas priklausomybės imperijos panaudoja jų užkariavimams. Viskas. Turim atsitraukti, sustiprinti tarpusavę demokratinės priklausomybės, o jas izoliuoti, jas atstumti atgal. Jeigu ne, jos tiesiog įeis į mūsų namus, jos jau veržiasi. Po truputį apibendrinant, lieka minutė, iš tikrųjų amerikiečiai nuolat skelbia, kad tuoj kažkas bus, europiečiai šiek tiek santūresni, rusų propaganda iš to šaipos ir sako, na, žiūrėkite, eilinį kartą kažkokias datas skelbėt ir nieko neįvyko, ar ne? Čia irgi yra tam tikra kova informacinė, ne, už protus, už galvas, realiai žiūrint. Rusai kategoriškai neigia, kad tą darys, Kremlius kategoriškai. Kaip jiem dabar, reiškia, per save peržengti ir pradėti kažkokias akcijas? Ar manote, čia nebūtų problema? Aš džiaugiuosi, kad amerikiečiai tai daro, jie pasimokė ir iš Sakartvelo, ir iš Krymo nukariajimo. Jie tiesiog sako, kad Putinas meluoja. Putinas meluoja. Tai yra melas ir propaganda. Ir jie, turėdami puikius žvalgybinius duomenis, skelbia tai, kas vyksta. Ir jaukia Putinui planus. Be to, na, pastato ant ausų Europą. Europa šiaip bijo karo. Gal dujos nutrauks, gal šal pradėsim, nu, žiūri, gal pragmatiškai. Bet koks kitas būdas įtikint prancūzus, vokiečius, na, mąstyti taip kaip lietuviai, jeigu nesakyt, klausykit, tai čia galim priartėti iki labai rimto scenarijo, už kurį po to sumokėsit 5 gubai. Tai gal vis dėl to... Na, parodom Rusijai, tai yra ribos, pristabdom, nes po to kaina bus milžiniška, gal tai apsimoka. Ir Bidenas šiaip iš tikrųjų bando tą kietą diplomatiją vykdyti, nes jis negali leisti savo antro pralaimėjimo. Manoma, kad jis pralaimėjo Afganistane, nes tai nėra jo kaltė. Jeigu jis pralaimėtų Ukrainoje, gal jis pralaimės kongresų rinkimus, gal jis pralaimės prezidentų rinkimus. Ir kas tada? Kiekvienas politikas yra atsakingas su savo sprendimus. Ir aš jam taip sakau, Bidenai, tu gali tapti Reiganas Ukrainai, kaip Reiganas tapo mums. Jeigu tu Ukrainą įsaugosi, tu pakeisi pasaulio istoriją. Ačiū Žygimantui Pavilioniui, dėkui žiūrėjusiam šią laidą, bet kada galite matyti Alfa LT portale, o jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų.